džiaugiuosi jūsų tokiu aktyviu dalyvavimu įvairiuose renginiuose, ne tik tuos renginius, kuriuos organizuoja universitetai, bet ir vyriausybė, ir ministerijos. Tikrai esu nustebęs įėjęs į šitą salę. Tikrai buvo tam tikros abejonės, ar bus galima tiek daug šiandien jau truputį taip pavėluotai sukviest tokį gražų didžiulį būrį Lietuvos abiturientų. Bet aš kaip matau, tasai pesimizmas, kuris truputį mus buvo aplankęs, išnyko šiandien čia stovint prieš jūs ir matant jūs visus. Taip pat aš sveikinu ir mokyklų, gimnazijų, licėjų vadovus, mokytojus ir tėvelius. Aš pirmiausia džiaugiuosi, kad šiais metais nepaprastai daug, kiek aš ir, kad nesuklyčiau, pasakyčiau, turime šimtukininkų. Tai 1684. Tai turiu pasakyti, kad rekordinis skaičius, lyginant su praeitais metais, 601 abiturientų mes turime daugiau. Tai aš tikriausiai nesuklysiu pasakęs, kad Lietuva eina sėkmės keliu. Sėkmės keliu dėl to, kad jauni žmonės nori įgyti kuo daugiau žinių. Šiandien jūs esate mūsų Lietuvos abiturientai lyderiai. Jūs geriausiai išlaikėt baigiamuosius brandos egzaminus. Ir už tai jums didžiulis ačiū, kad jūs siekite kuo daugiau įgyti žinių. Žinios tai yra jūsų gyvenimo sėkmės kelias. Tai yra jūsų, taip pasakyčiau, gal pirmas gyvenimo etapas, kurį jūs praėjote laikydami baigiamuosius brandos egzaminus. Bet aš linkėčiau, kad tas jūsų gyvenimo kelias būtų sėkmingas ir toliau. Jūs jau tikriausiai šiandien esate daugelis jau studentai. Ir aš prieš kreipdamasis į jūs ir sveikindamas jūs pagalvoju, gal jau turėčiau kreiptis, mėly studentai. Bet aš manau, kad mes dar turėsim progą jūs pasveikinti ir taip studentus, nes jūs ir universitetuose būsite lyderiai. Nes jūs tai įrodyt savo darbais. Taip pat šiandien norėčiau padėkoti ir mokytojams už jūsų kruopštų indėlį, už tas žinias, kurias jūs perteikėt savo moksleiviams. Ir tai, galima pasakyti, yra bendras abiturientų ir mokytojų rezultatas, kuris yra vertintas gerais pažymiais. Tai irgi ačiū jums už tai. O baigdamas norėčiau jums palinkėti, kad jūs ir mėly abiturientai toliau įgytumėt kuo daugiau žinių. Mes dažnai kalbamės apie mokymąsi visą gyvenimą. Noriu, kaip ministras pirmininkas, pasakyti, kad Lietuvoje dar rodikliai, kuriuos tarptautinės institucijos apie kiekvieną Europos Sąjungą teikia, ir kuriuos mes matome Lietuva, šiuose rodikliuose mokymasi visą gyvenimą šiek tiek atsilieka ir galiu pasakyti stipriai. Tai jūs suprantate, kad žinios tai yra jūsų gyvenimo sėkmės kelias. Stengitės kuo daugiau žinių įgyti, būkite kultūringi, tolerantiški, nes lyderiams tos moralinės vertybės irgi yra labai svarbios ir reikalingos, priimant įvairiausius sprendimus.